Africa. Germany, mili me, yeturi. Kai sužino mūsų pradžios, kad 14 metų į Izraelį. Ir pusantrų metų mūsų šalyje vyksta neramumai. Aš jums noriu jos nepasakoti. Netikėkit, ką laikraščiai rašo. Žmonės, kaime labai sunkiai tuos visus tragiškus įvykius, kurie vyksta mūsų gatvėse prie mano namų. Ir prieš 2 mėnesius buvo sukurta daina, kurioje žmogus, kuris lieka nevilty, lieka be savo vaikų, tėvų, motinų, seserų ir brolių artimų, jis lieka nevilty. Ką jis įtraukėsi į Dievą? Šita daina yra mūsų malda. Aš jums tikrai noriu jūsų kalbai nagrinėti ir jūsų kaip į savo. Jinai man asmeniškai ir mano vyrui reiškia labai daug. Oh.